Gerą vakarą žiūrintiems init. Eteryje penktadienio žinios. Ačiū, kad renkatės mus. Kur dingo Kauno meras vasario 16-ąją? Ir kodėl tą pačią dieną visai netoli mero namų masiškai krito gulbės? Ant Kauno rajono garbės pakylos trys žymios moteris ir jaunieji talentai. Bei susipažinsite su temperamentinguoju lietuviu piketuojančiu prieš savo darbdavį italą. Vienu patriotiškiausių miestų vadinamas Kaunas pastaruoju metu vis dažniau svarbias istorinės šventes mini be miesto vadovo. Visvaldas Matijošaitis tokiuose renginiuose tiesiog nedalyvauja. Rimtos priežasties nėra. Šįsyk vasario 16-ąją jis iškeitė į laisvalaikį su drauge Ispanijoje. Valstybės atkūrimo dienos išvakarėse mero atstovo spaudai init žinių tarnybai pasiteiravus, kokiuose renginiuose išvysime Visvaldą Matijošaitį, sulaukta atsakymo, kad meras jau dalyvavo vasario 16-ai skirtuose Kauno miesto apdovanojimų įteikimuose. Jie vyko rotušėje, o kituose renginiuose esą miesto savivaldybėje atstovaus vicemerai. Mero darbotvarkė tuo metu skelbė ką kita. Joje buvo įrašyta, kad miesto vadovas dalyvaus dviejuose renginiuose. Tačiau vidurdienį tradicinėme vasario 16-osios minėjime, karo muziejaus sodelyje, mero nebuvo. Šventėje dalyvauja Kauno miesto vicemeras Simonas Kairys, užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius, laikinai einantis Kauno įgulos vado pareigas pulkininkas Devis Martusevičius, Kauno įgulos vienetų vadai, Lietuvos Respublikos Seimo nariai, kariai, Kauno studentija, jaunimo ir moksleivijos visuomeninės organizacijos, miesto visuomenė ir svečiai. Nepasirodė Matijošaitis ir darbotvarkėje suplanuotame vakariniame nemokamame koncerte Žalgirio arenoje. Komentatoriai ūžė. Vieniems dėl tokių akibrokštų liūdna, kiti negaili pašaipų, esą mero demonstruojamas patriotiškumas apsimestinis. Treti retoriškai klausė, ar Kaunas vis dar turi merą. Iš tiesų, Kauno meras vasario 16-ąją nusprendė paatostogauti. Su savo drauge Loreta Stonkienė jis išvyko į Ispaniją. Ir tai jau nebe pirmas kartas, kai Kauno meras į svarbius patriotinius renginius numoja ranka, jų nesureikšmindamas. Matijošaičio drauge su kauniečiais nebuvo ir sausio 13-ąją prie kauniečių uždegtų atminimo laužų sausio 13-osios naktį žuvusių atminimui. Tame renginyje nebuvo ne vieno Kauno valdžios atstovo. Tuo metu meras žiūrėjo spektaklį Kauno kamerinėme teatre. Valstybės atkūrimui skirtas baidarių žygis Kaune paženklintas gulbių krauju. Pabaidytos pramogautojų dešimtis gulbių įsipinė aukštos įtampos laidus ir žuvo arba buvo sunkiai sužeistos. Nemažai gamtinės pramogos mylėtojų vasario 16-ąją dalyvavo šventinėme plaukime baidarėmis Nemuno atkarpoje nuo Kauno hidroelektrinės iki Aleksoto tilto, kur šią žiemą laikosi maždaug 1100 gulbių, 1000 ančių bei kitų vandens paukščių. Tik pasirodžius baidarėms, išgąsdinti vandens paukščiai pakilo skrydžiui. Dalis jų nuskrido žemupio link, tačiau gulbių būriai besiblaškydami pasuko upę aukštyn ir kai kurios gulbės atsitrenkė į aukštos įtampos laidus, kertančius upę ties žemaisiais šančiais. Susižalojusios gulbės krito dešimtis metrų žemyn ir tieškėsi į vandenį tarp baidarių. Kelios gulbės dar sugebėjo nuplaukti iki kranto, bet neabejotina, kad ir jos patyrė stiprius sužeidimus. Pasak ornitologų, galimi kepenų plyšimai, kai dėl vidinio kraujavimo paukščių galimybės išgyventi minimalios. Kitos gulbės žuvo iš karto ir jų kūnus nunešė Nemuno srovė. Pasibaigus plaukimui, keturias žuvusias gulbės ornitologai iškart rado pakrantėje. Manoma, kad vien šią vasario 16-ąją Kaune galėjo žūti mažiausiai 10 žmonių globojimų gulbių nebylių. Dėl žalos prie hidroelektrinės žiemojantiems paukščiams ornitologai reikalauja nuo lapkričio pradžios iki balandžio pabaigos iš vis uždrausti vandens transporto priemonių judėjimą šioje vietoje. Kaip alternatyva, vandens turizmui Kaune siūloma rinktis Neries upę arba Nemuną žemiau Aleksoto tilto. Tai yra atkarpas, kuriuose vandens paukščių sankaupos yra negausios ir jų atsitrenkimai į elektros laidus yra mažai tikėtini. Valstybės atkūrimo 99-osioms metinėms paminėti vakar renginių netrūko. Tačiau Pakaunės krašto žmonės turėjo ne tris progas švęsti ir didžiuoti savo krašto žmonėmis. Raudondvario dvare jų laukia apdovanojimų ceremonija, koncertas ir paroda. Raudondvario menų inkubatorius vakar buvo sausakimšas. Valstybės atkūrimo dienos proga susirinkusius sveikino Kauno rajono meras ir Seimo nariai. Žiūrovus džiugino Lietuvos talentų dalyvių iš Kauno rajono pasirodymai. Netrūko ir įdomių režisūrinių sprendimų, tokių kaip aktoriaus Eimučio Kvoščiausko įvažiavimas į salę dviračių. Vienas iš išskirtinių šventės akcentų buvo Kauno rajonui nusipelnusių asmenų apdovanojimai. Pirmoji apdovanojimą atsiėmė pradinių klasių mokytoja Rasa Kazakevičienė.
Iš tikrųjų jaučiuosi labai pakylėta, nes visą laiką džiaugdavausi už savo vaikus, už savo vaikų pasiekimus. O dabar buvo labai keista, kad į sceną eina ne mano vaikai, o aš pati. Ponios Rasos auklėtiniai rajono ir respublikinių konkursų olimpiadų ir viktorinų laureatai. Kraštotyrininkiai Vidimantai Kazimierai Poškaitiniai apdovanojimas įteiktas už aktyvę kraštotyrinę veiklą ir kultūros paveldo puoselėjimą. Garbės ženklas už atliktą pilietinę pareigą ginant Lietuvos laisvę įteiktas žurnalistai Jolantai Šartnickienei. Sausio 13-osios naktį 7 valandas praleidusi prie radio mikrofono Sitkūnuose. Žurnalistė teigia, kad jausmai tą naktį buvo patys įvairiausi. Tuo metu buvo visko iš tikrųjų. Tai buvo visų pirma labai netikėta, aš pati nesitikėjau, kad reikės skaityti tą pranešimą. Tačiau vietoje tenai tikrai tos 7 valandos neprailgo, kadangi buvo labai milžiniškas žmonių palaikymas. Jie stovėjo tiesiog sausakimšai visoje Sitkūnų radio perdavimo stotyje ir tas ryšys, kuris buvo užsimezgę su tuo metinio parlamentu, taip pat akino neprarasti budrumo. Ir į rytą, tiesą sakant, jau jautėsi nuovargis ir įtampa. Tuo metu niekas savęs nepernelyg netausojo ir dirbo tiek, kiek reikėjo. Po šventinio minėjimo ir apdovanojimų svečiai buvo kviečiami į skulptoriaus Stasio Žirgulio darbų parodą. Vasario 16-ąją Kaune centre apie 150 žmonių žygiavo prieštaringai vertinamose tautinio jaunimo organizuojamose eitynėse. Šiemet organizatoriai teigia norintis eitynių tradiciją modernizuoti ir neskleisti neapykantos, tačiau įprastų atributų sulaukiančių kritikos neišsižadėjo. Eitynėse, kaip ir anksčiau, skambėjo šūkis Lietuva lietuviams. Eisenos dalyviai taip pat skandavo priimk smetoną į savo širdį, jei nenori imigrantų, tai suplok, kartu žygiuokim į baltą rytojų, bei Lietuvą sveikiname tave. Anksčiau eitynės organizuodavo Lietuvos tautinio jaunimo sąjunga. Šiemet leidimas išduotas 2 privatiems asmenims. Į eitynės organizatoriai šį kart kvietė šūkiu padarykime Lietuvą vėl didžią, aliuzija į JAV prezidento Donaldo Trumpo rinkimų kampanijos metu naudotą šūkį padarykime Ameriką didžią. Eitynės nuo ramybės parko tęsiasi per Laisvės alėją iki istorinės Lietuvos prezidentūros. Policija eitynių metu incidentų neužfiksavo. Kaunas pilnas autentiškų pirmosios Lietuvos Respublikos ženklų. Mieste išlikė daugybė tarpukario pastatų, menančių to laikmečio dvasę ir šalia jų vykusius renginius. Ar kada bandėte palyginti, kaip keitėsi miesto veidas? Išlaisvinti vaizduotę padės išskirtinė nuotraukų paroda. Kaune atidarytoje parodoje įspūdingi nuotraukų koliažai. Viename kadre ir tarpukario, ir šiandienos momentai. Savaitraščio Kaunui komanda kauniečius kviečia prisiminti unikalų pirmosios Lietuvos Respublikos laikmetį, šventes, pastatus, įvykius ir palyginti su dabartimi. O visą tai padaryti padės netradicinis kūrybinis sprendimas. Nuotraukos taip sudėliotos, kad dabartinė nuotrauka visiškai sutampa su tarpukario vaizdu. Reiškia, kad pastatas prasideda šiais laikais. Ir po to tęsiasi tarpukario laikais. Ir tu taip lyg patenki į kitą laiką toje nuotraukoje ir savo vaizduotėje. 10 autentiškų tarpukario nuotraukų atrinktos iš muziejų archyvų. Dauguma jų nukelia į vasario 16-osios minėjimą įvairiais tarpukario metais. Itin sudėtinga užduotis teko savaitraščio fotografui, siekiančiam sukurti persidengiančios realybės tarpukario ir šių dienų įspūdį. Ar įsivaizduojate, kiek laiko jis sugaišo, ar kur lipo, kol atrado tiksliai tą vietą, iš kurios tarpukariu buvo įamžintas objektas ar įvykis? Pavyko atsekti, kad tai buvo kas, Andriau, vieta, kur fotografavai ant stogo? Bokštas ir jame esantis mažas langelis. Tai yra jezuitų bažnyčios bokštas. Tas pavyzdys su bokštu tai buvo pats galbūt netgi lengviausias. Nes buvo tiesiog užlipimas į bokštą ir pamatymas to vieno langelio. Tiesiog kitos vietos nebuvo, tai buvo labai, labai paprasta tai padaryti. Kitos vietos, kur reikia vaikščioti ir tarkim, būtent šito prezidentūros pastato, niekaip nepavyko rasti būtent to taško, kur stovėjo tas fotografas ir padarė tą kadrą, tai tą pusę paini, tai tą pusę, tai tas kampas nesutampa, tai žiūriu, kad čia kažkas pasikeitė, o pasirodo fasadas biškai pasikeitęs. Tai vat, tokių dalykų, kurių galbūt jau niekada nebesužinosi.
Nuotraukos eksponuojamos prekybos ir laisvalaikio centre Mega. Paroda veiks iki kovo 11-osios ir simbolizuos ryšį tarp valstybės atkūrimo 1918 vasario 16-ąją iki nepriklausomybės atkūrimo 1990 kovo 11-ąją. Verda diskusijos dėl žaliojo tilto skulptūrų išsaugojimo. Jas ketinama perduoti Lietuvos dailės muziejui ir eksponuoti Druskininkų Grūto parke. Su tuo Vilniaus meras Remigijus Šimašius nelinkė sutikti ir ieško kitų variantų leisiančių skulptūras palikti Vilniuje. Na, o patys vilniečiai tokio prisiminimo savo mieste nenori matyti. Avarinės būklės žaliojo tilto skulptūros dėl galimo pavojaus praeiviams ir sovietinės propagandos buvo nukeltos dar 2015 liepą. Jos tebe saugomos Vilniaus savivaldybės įmonės Grinda teritorijoje. Iki šiol nenuspręsta, koks bus jų likimas. Tik dabar susigriebta ieškoti sovietų okupacijos simboliams vietos. Juos kultūros ministerija siūlo perduoti Lietuvos dailės muziejui, kuris vadinamuosius balvonus ištremtų į Druskininkų Grūto parką. Muziejus savaime suprantama, kaip jūs žinot, yra ne vieną sovietmečių sukurtą meno kūrinį deponavę ir į Grūto parką, ir savo rinkiniuose turi. Tai čia jau būtų muziejaus apsisprendimas ir turbūt sutarties dalykas su Vilniaus miestu. Nes pasirašant sutartį, savaime suprantama, miestas turėtų ir savo pageidavimą. Tai aš manau, čia daugiau jau taptų dailės muziejaus ir miesto valdžios susitarimo reikalas. Vilniaus mero Remigijaus Šimašiaus teigimu, skulptūros kaip meno kūriniai nebus naikinami, tačiau miestas juos restauruoti irgi kategoriškai atsisako. Sostinės vadovas norėtų, kad balvonai liktų Vilniuje, tad svarsto kitą variantą. Žada skelbti atvirą konkursą dėl šiuo metu nekilnojamųjų kultūros vertybių sąraše saugomų skulptūrų eksponavimo. Nespekuliuosiu dabar apie tai, kiek ir kokių vietų ir kur tai galėtų vykti, ar tai turi būti viešoje erdvėje ar ne viešoje erdvėje. Galiu pasakyti tik tai tiek, kad kai skulptūras priėmė sprendimą nuimti, ką būtinai reikėjo padaryti, tai atsirado bent 4 institucijos, kurios buvo pareiškusios norą vienaip ar kitaip tas skulptūras eksponuoti. Tai aš manau, kad tos 4 institucijos yra netgi nebūtinai pilnas ratas institucijų, kurios norėtų tai daryti, ar tarp jų yra vertų. Kaip tai atrodys, tai tikrai artimiausiu metu apsispręsime. Kalbinti vilniečiai nenorėtų sovietų okupacijos simbolių matyti mieste. Kai kas siūlo skulptūras grąžinti rusams. Į muziejų prie Druskininkų. Tenai. Geriausia vieta? Taip. Nenorite Vilniui pasilikti jos? Ne, tikrai nenoriu. Kodėl? Per daug kraujo buvo. Mano tėvukas buvo lagerį. Turėjo 8 metus išbūti, išbuvo 5, kai Stalinas mirė, grįžo namo. O kam užtenka tų krūtų visokių prisiminimų? Aš tai prisimenu viską, ką man dar priminti, jaunimui to labiau nereikia. Buvo pasiūlymas, kada jis, kad Kaliningradas turėjo pasiimti savo. Tegul pasiėmė, negaila, šiaip jau. Nemanot, kad muziejuje irgi būtų gerai? Nu, a kas ten nesžiūrės? Kur saugoti žaliojo tilto skulptūras, Vilniaus savivaldybė turėtų nuspręsti jau pavasarį. Seimo nariams dėl automobilių dreba kinkos. Mašinas, kurias nuomojasi iš mokesčių mokėtojų kišenės, seniausiai išsipirko, bet deklaravo tik dabar, po Gretos Kildišienės skandalo. Tuo jau domisi ir prokurorai. O antikorupcinės organizacijos grumoja pirštus sakydamos, kad politikai nori pralopti iš valstybės kišenės. Seimo narys liberalas Gintaras Steponavičius kone 8 metus nuomojasi automobilį Land Rover. Tam išleido kone 27 tūkstančius eurų. Pinigai iš parlamentiniai veiklai skirtų lėšų arba kitaip iš mokesčių mokėtojų kišenės. Sumokėjęs didžiąją dalį mašinos vertės, politikas ją dar pernai rudenį išsipirko už 1,5 tūkstančio eurų. Tai deklaravo tik šiemet. Aš galėjau dar ir toliau tada veiklos nuomą turėti ir iš parlamentinių lėšų toliau leisti mokesčių mokėtojų pinigus. Tai man atrodo, kad aš savo lėšomis įsigijęs automobilį už tą kainą, kurią man pasiūlė įmonė prekiaujantį automobiliais, aš tą padariau ir toliau aš tą automobilį, būdamas Seimo nariu, naudoju darbo tikslais. Automobilį už parlamentiniai veiklai skirtas lėšas nuomojosi ir socialdemokratė Irena Šiaulienė. Už mašiną mokesčių mokėtojai jau buvo atseikėję 26 tūkstančius eurų. Ją politikė siekė išsipirkti. Dar pernai sudarė išperkamosios nuomos sutartį, kurios vertė 5 tūkstančiai eurų. Tai deklaravo tik prieš kelias savaitės. Kadangi kilo didelis triukšmas, nors aš tikrai kriminalo nematau,
bet dėl šventos ramybės aš šitą sutartį nutraukiu. Tokiais sandoriais jau domisi ir viešąjį interesą ginantys prokurorai. O Transparency International specialistai sako, kad tokios sutartys iš pažiūros teisėtos, bet visai neetiškos. Politikai iš mokesčių mokėtojų kišenės praturtėti neturėtų. Be to, apie didesnius nei 3000 eurų vertės sandorius privalo deklaruoti per mėnesį, o ne paskatinti skandalų. Jeigu labai ilgą laiką yra automobilis nuomotas už mokesčių mokėtojų pinigus ir sumokama likusi maža dalis iš asmeninių lėšų, vis dėlto ilgą laiką mokesčių mokėtojų už automobilį mokėjo. Yra svarbu atsižvelgti ne tik į tai, kas yra teisėta ar neteisėta, ką nurodo įstatymai, tačiau ir tai, ar yra etiška ar neetiška. Tai kiekvienas parlamentaras turėtų atsakyti šitus klausimus prieš pasirinkdamas, kaip elgtis su savo turimu automobiliu. Pildyti deklaraciją senais sandoriais pastaruoju metu suskubo ir daugiau parlamentarų. Pernai automobilio išperkamosios nuomos sutartis deklaravo darbietis Valentinas Bukauskas, konservatorius Stasys Šedbaras. Ta patį padarė iš kelių tiesimų ir tiltų statybą užsiemančios bendrovės mašiną besinuomojantis konservatorius Andrius Kubilius, o jo partietis Dainius Kreivys, pabijojęs nemalonumų, mašinos nuomos sutartį su įmone statybų gausa tiesiog nutraukė. Nesutapo lietuvių ir italo temperamentai. Italų restorane dirbęs lietuvis jau nebe pirmą kartą rengė piketą prieš darbdavį dėl esą neišmokėtų algų. Italas tai neigia ir sako, kad visa Kauno drebinančio protesto demonstracijos tik buvusio darbuotojo anksčiau nesėkmingai bandžiusio jį šantažuoti kerštas. Kaune gyvenimas įsibėgėja visais frontais. Dar tik vakar Laisvės alėja drebino patriotų mūšį, o šiandien čia jau aidėjo mušamų puodų trenksmas. Priešais restorano Casa della Pasta langus vyko protesto akcija. Taip piketo dalyviai reiškė savo nepasitenkinimą šios kavinės kadrų politika. Organizuojam piketą dėl to, kad vienam darbuotojui buvo nesudarytas kontraktas ir pareikalavus, kad jam būtų, kad su jo būtų elgiamas pagal darbo kodeksą. Jis buvo išmestas ir pasakyta, kad jis akrošė nedirbo. Ir kadangi jis buvo migrantas, dėl jo nesąžiningai buvo elgiamasi. O kitas darbuotojas irgi parašė tą pačią, ir kadangi jis buvo legalus, dabar jis bent jau buvo jam išmokėtas paskutinis atlyginimas. Bet nors buvo neteisėtai irgi atleistas. Protestuotojų grupė prie restorano atsinešė sriubos ir ją valgė tiesiog Laisvės alėjoje ant šaligatvio. Netrukus pasirodė ir policija. Rekomendavo išsiskirti, bet mes tada argumentavom, kad viskas yra teisėta ir kad neturim dėl ko, ir kad šiai pareigūnai, kurie ir trukdo taikiam susirinkimui, irgi yra tokia neatsakomybė. Restorano savininkas italas aiškino, kad tai kerštas. Verslininkas niekaip negalėjo atsistebėti, ko iš jo nori kadaise trumpai restorane už minimalę algą dirbęs, bet vėliau atleistas indų plovėjas. Viskas tik žodžiai, tad juo netikėkite. Turiu visus įrodymus, kuriuos jau pateikiau žiniasklaidai, kad viskas buvo legalu. Pasak restorano savininko, įsidarbinęs lietuvis užuot plovęs lėkštes tik rezgė intrigas, kurstė prieš jį personalą ir netgi griebėsi šantažo, tad buvo atleistas. Tačiau dabar italui ramybės nėra, prie jo restorano nuolat mušami puodai ir sklinda protesto šūksniai. Tiek norėjome pasakyti šiandien. Žinios jūsų dėmesio lauks pirmadienį. Tariu sudie ir kviečiu pažiūrėti, kokie gerai laukia visų mūsų rytoj. Savaitgalį vietomis numatomi krituliai, šlapdriba, lietus. Sekmadienį sustiprės vėjas. Šiąnakt rūkas, vietomis plikledis ir nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 šilumos. Ir dieną jau 2-7 laipsniai šilumos.